Interesų atstovavimas savaime yra labai svarbus dalykas, nes jeigu žmogus nepajėgia pasirūpinti savimi ir ginti savęs, tai juo privalo pasirūpinti kažkas kitas, arba jis apskritai lieka vienišas ir bejėgis. Tačiau kita vertus reikia labai aiškiai suprasti pačios intereso sąvokos dvilypumą ir joje glūdinčią pamatinę dviprasmybę. Todėl, kalbant apie interesų atstovavimą, visada iškyla klausimas, kaip savo interesą suderinti su kitų žmonių interesu. Ir manyčiau, kad didžiausia bėda yra ta, kad labai mažai kalbame apie tai, kas vadinama vertybėmis, idealais, gyvenimo tikslais. Kitaip tariant, jeigu per daug dėmesį telkiame interesą, užmirštame tą garsųjį klausimą, kurį taip vykusiai amerikiečiams yra uždavęs jų prezidentas Johnas Kennedys. Neklauskite, ką jums davė Amerika. Klauskite savęs, ką jūs davėte jai patys. Tačiau be abejo, mūsų visuomenės ne tik nelaimė, bet jau kone tragedija yra tai, kad mano minėtą klausimą, ką jūs davėte Lietuvai arba ką aš daviau Lietuvai, kelia tik absoliuti mažuma. Sveika visuomenė pirmiausiai privalėtų vadovautis tam tikrais pamatiniais principais ir vertybėmis. Svarbiausia iš jų be abejo artimo meilė ir atjauta. Nes iš šito dalyko kyla visa kita, būtent pirmiausiai solidarumo jausmas ir sugebėjimas vieni kitiems padėti. Taigi, kai visuomenė vadovaujasi šitokiais principais, tai reiškia, kad ji iš tikrųjų vadovaujasi nepaprastai senų, net rytuose suformuluotų teiginių, kuris skamba taip. Kas gina kitus, gyvena. Kas gina tik save, miršta. Niekaip neatsiranda svarbiausia ir pamatinė sėkmingos veiklos sąlyga – pasitikėjimas vieni kitais. Todėl realiame gyvenime, kasdienėje praktikoje, šio nepasitikėjimo stoka pasireiškia tuo, kad kokiai nors grupiai pradedant siekti kokio nors galbūt iš tiesų kilnaus reikalo ir už jį kovoti, toji grupė dažniausiai lieka negausi ir jos neparemia kiti žmonės. Nes kiekvieno žvelgiančio į tokios pilietiškos grupės veiklą galvoje pirmiausiai kirba mintis, o vis dėlto kam jie tarnauja ir ko iš tikrųjų siekia. Tų formų, raiškos formų yra be galo daug. Tačiau mano nuomonė, pirmiausiai šiandien reikia galvoti ne apie interesų atstovavimo formas, nes iš principo, kaip jau minėjau, jų yra daug. Galima rašyti peticiją valdžiai, galima rengti įvairias į vienas ar kitas problemas atkreipiančias dėmesį viešas akcijas. Blogiausiu atveju, kai jau nebėra kitos išeities, galima rengti ir tikrai piktokas protestų demonstracijas ir taip toliau. Tačiau, mano manymu, didžiausia vis dėlto bėda ir tikroji problema glūdi visai kitur. Reikalas tas, kad vadinamasis konkretus interesas pats savaime nieko nereiškia, kol jis nėra išverstas į aiškę politinių siekių ir reikalavimų kalbą. Vadinasi, jeigu kuliuotai ir neaiškiai formuluojami dalykai, galiausiai, net jeigu jie yra patys praktiškiausi, jie praktinio rezultato niekada neduoda. Todėl manyčiau, kad kalbant ir apie jaunimo aktyvumą ir pilietiškumo augimą, be abejo, tie du aspektai, švietimas ir veiklumas, turi būti nuolatos derinami, nes, kaip mėgstu sakyti, veiksmas ir jo apmąstymas nuolatos turi eiti kartu.
Kalbant apie sveiką maištingumą, tai žinoma, tokių pavyzdžių, manyčiau, greičiausiai yra. Tačiau visgi reikia pasakyti, kad tas maištingumas neretai perauga, žinoma, ir į destruktyvias revoliucijas. Kalbant apie tokių revoliucijų pavyzdžius, žinoma, pirmiausia į galvą ateina 1968 arba, aišku, dabartiniai įvykiai Graikijoje, pirmiausiai Atėnuose. Manau, kad daugiausiai perspektyvų ir ateitį turi tokie jaunimo sąjūdžiai, kurie, pasakyčiau taip, mėgina keisti pasaulį, nedarydami revoliucijas, bet žingsnis po žingsnio siekdami giliai apmąstytų veiklos tikslų. Manyčiau, kad štai tokia organizacija, kuri iš tiesų darė labai pozityvią įtaką ne tik paties jaunimo brandai, bet ir visai tautos ir valstybės raidai. Tarpukario laikotarpiu, tarkim, buvo kai kurios studentų korporacijos arba, pavyzdžiui, ateitininkų ir skautų sąjūdžiai. Iš tikrųjų, kalbant net apie vadinamosius jaunimo klausimus, reikia aiškiai suprasti, kad specialių atskirų jaunimo klausimų nėra ta prasme, kad visos jaunimo problemos gali būti sprendžiamos tik bendrųjų problemų kontekste. Paprastai kalbant, tu negali duoti jaunimui vienų ar kitų dalykų taip, kad šita parama vienaip ar kitaip neatsilieptų ir kitiems gyventojų sluoksniams. Vadinasi, pačios pastangos dirbtinai izoliuoti jaunimą kaip ypatingą kategoriją yra nekas kita kaip paslėpta visuomenės skaldymo forma. Aš visiškai sutinku su tuo, kad jauni žmonės turi specifinių interesų. Tačiau šitos specifinius interesus, norint juos efektyviai reprezentuoti ir ginti, juos reikia kaip išversti į mano jau minėtą aiškią politinę kalbą. Kitaip tariant, reikia suprasti, kad nėra tokio dalyko kaip nepolitinės problemos. Jeigu, pavyzdžiui, jaunam žmogui trūksta vienų ar kitų dalykų, jeigu jis nori gauti, tarkime, gerą išsilavinimą, arba nori pradėti gyvenimą ir jam reikia lėšų tam, pavyzdžiui, įsigyti būstui, tai yra visiškai akivaizdu, kad tai yra ne buitinės, bet politinės problemos. Šito projekto dalyviams ir visiems, kurie matys šį mūsų pokalbį, be abejo, pirmiausiai noriu palinkėti viso, ko linkima geros valios žmonėms šventų kalėdų išvakarėse, tai yra taikos, ramybės ir šviesesnės ateities, o kartu turint omenyje, kad tie dalykai neateina savaime, palinkėčiau vieną – mąstyti ir veikti. Tai yra, palinkėčiau derinti protą ir valią taip, kad mūsų gyvenimas taptų vertas to, apie ką svajojame ne tik kiekvienas iš mūsų, bet apie ką ištisus amžius svajojo mūsų tėvų ir protėvių kartos. Kitaip tariant, linkiu valios, ryžto ir sėkmės, siekiant ne tik savo, bet ir ilgalaikių visos tautos ir valstybės tikslų. Ačiū labai.